Du vienas. Dabar suskaičiuosiu nuo trijų iki vieno ir tu susijungsi su savo pasąmone. Trys, du, vienas. Pilno trukdžio. Yra trukdžių. Kas bando kištis, identifikuok, pasitrauk hologramą savo, pasilik ir tu atsitrauksi savo eterinį kūną iš šono ir žiūrėk, kas tau trukdo kanalui. Kas ten dabar žaidžia ir kas čia dabar Antri. veiksma veikia. Antriši kažkas užlipė, nes pradėjo trukinėti nuo 3-2. Gerai, Ir išmetam matau, nuo ryčio. kad trūksta tokio pilno įnirimo. Atrodo, kad kažkas į vidurį įkišta ir aš nei su kanalu susijungus, nei panirus. Gerai, dabar išmesk viską, kas dabar tau trukdo. 3, 3, 2, 1. Išmetam viską su aukšta šviesa, išdegini aplink save 360, išputi tokį gūsį per savo tą kanalą telepatinį 3, 2, 1 ir sudeginsiu su aukšta energija bet ką, kas dabar bando kištis. Gerai, skaičiuoju dar kartą nuo 3 iki 1. 3. Du. Ar pavyko susikonektinti? Gerai, kaip atrodo tavo kanalas? Užvers galvą į viršų. Pažiūrėk visą tą tūbą. Ar nėra jokio intruzo viduj? Ir Gerai, metam viską lauk, tiesiai juodą skylę. Su aukšta šviesa. Pakelk aukštą energiją ir prafiltruok visą savo telepatinį kanalą. Susiharmonizuojam jį ir išmetam bet kokias hologramas. 3, 2, 1. Sprogimas. Atšoka viskas, kas buvo prilipinta. Ir į portalą. Koks dabar vaizdas tavo telepatinis? Gerai, o trečia akis, ok. ne, jinai kaip įskeltų. Gerai, kas tau įskėlė ir kada įskėlė? Čia kaip sunaudojo. Toks kaip Jūs. iš kaip su pagaliu kokiu tai pokšt. Gerai, kas čia dalyvis, koks dalyvis, kada? Raptą. Gerai, susigydai su savo energetinėm rankom trečiąją akį, panaikini šitą traumą, 3, 2, 1, išmeti šitą informaciją ir tą raptą į juodą skylę. Gerai, dabar čia dėl tos priežasties skaudėjo galva, kai išėjai iš Taip. hipnozės. Pažiūrėk, kad daugiau nebuvo padaryta kokio damage tavo tyrimo kūnui. Yra toks kaip kokia 5 cm nuo galvos, tik dūzgė ir toks kaip kaušas, ne toks yra ir aš jaučiu tą užimą, man čia kažkaip, bet čia toks matricinis programuojantis. O kaip jis čia tave atrado? Paklausysi tą video, kur atsiunčia, tai suprasi. Tiesiog mes su Milda ėjom matricos ten biškį, kaip čia pasakyti, Panagrinėti. panagrinėti jo, atjungti Mildą ir nepatiko, kad aš, kaip čia pasakyti, Mildai sparnus auginu. Ir tau ta matrica tau žiedą, ne? Gerai, viską išmeti. Pažiūrėk, ar Milda irgi išsimetė. Pasikvies dabar Milda į eterinę erdvę. Yra pas ją toks pas kaip pas mane. Nu tai va dabar antivirusinė tiem abiem aparatam ir meti į juodą skylę. 3, 2, 1. Dabar yra problema, kodėl Milda neišsimetė tos dabar nu, to programos nepamatė ar buvo hologramoje. Pažiūrėk. Trūksta laiko A. bendrumo. A. Praktikos dar trūksta. A, nu tai gerai, nieko tokio. Duok jai kuo daugiau informacijos vėl. Pažiūrėk, kaip jos kanalas šviečia telepatinis. Šviečia dabar. Labai gerai. Liuks. Ok. Dar apsieškok 360 ar kažkokių buvo kažkokių dar padaryta įsiveržimų, įsibrovimų, kai tu buvai vedlys.
Yra tokių lipučkinų pridėliota iš nugaros, čia palei kojas, viską išsimeta, įsimeta. Tos rezidu, mes, 3, 2, 1, ok. Gerai, Milda patraukė. Milda eina, kažkur, pasiunčia. Gerai, dabar vakarą po to pokalbio apie Leoną. Pasižiūrim, kas tave atakavo. 3, 2, 1, etirinė ir 2. Aukštas, toks plonas. Kokia DNR, kažkai toks per vienas? Toks robotas. Man tai toks robotas. Ok. Gerai, bet jisai negrinai Leona, jisai yra kažkoks stebėtojas. Aha. A, kažkaip sukasi tą, ką aš klausau vakar apie Leoną, bet sako, kad tai nėra grinai iš to, kas jį ten... Nu, kas ten jį į katalą įsidėjęs jo, bet tai yra kažkoks stebėtojas iš išorės, kuris tiesiog stebė visus šitus veiksmus žemėje ir stebė mus, ir stebė mane, ir mano ta mintis, man reikėjo net nuotraukos, tiesiog jis atėjo ir tokį kaip tinklą, tokį plazminį, aš sakyčiau, kad tai net nėra kažkoks, aš jaučiu, kad tai yra robotinis, bet toks kaip... Tokia kaip medūza vandenį, tu jos net pastebėti, toks skaidrus, susiplojas, kaip iš matricos. Aš suprantu, kad tai daugiau yra programa. Gerai, tai šita programa, kaip jinai dabar mūsų identifikuoja, pagal mūsų identity kažkaip, tai kažkur failus turim, kaip jinai mūsų visus atrodo. Pagal energijos pliūpsnius. Ir kurie tie energijos pliūpsniai turi būti labai aukšti ar labai žemi? Aukšti. Mes jis pagalvojam apie meilę, tarkim, tą, ką aš daryčiau, gydyčiau, arba tarkim, mūsų, kaip fantazuojam kažką gerą, gražaus, arba taip jausmą gerą jaučiam. Jis žino, kad mes galim programas išsiryti, informaciją išsiryti, bet va šitus tik tais mes kažką pliukt, eiti tik šast, prisistato. Jis prisistato ir ką tada jis daro? Jis tada stebi. Mūsų blokuoja, blokuoja? Ne visada. Dažniausiai tik stebi. Jis stebi mūsų evoliuciją, ar jis stebi, bet tai palauk, aha, kokia tada jo paskirtis yra? Stebėti, jeigu per daug manas, tai tada jo daryti yra kaip kažkokia riba, nu, kad jis jau gesino mus. O, tai čia matricos pasiuntinys, ar ne? Tai, toks neįdomas, ramas, skaidras. Tokia, laukia ant medūzo. Tai gerai, dabar vienu žodžiu, jau tave užpalengavo mūsų visus, tai visiems vaduo komanda, visiems ir tu dabar išsimetam šitą droną. Jis nereikalingas visiškai. 3, 2, 1, panaikinam, mes iš mūsų visiškai visų taiming juostų egzistencijų ir dimensijų. Jokių čia dronų, jokių robotų, jokių matricinių mums nereikia. Gerai, dabar tikrinam tavo gerklę. Čakra gerklės, kakla, strūma. Tai pilkiai naktį lendu. Jie čia palei namą kybą ir jie paprasčiausiai žiūrė. Tiesiog, aš jau kaip čia etatinis čakrų naikinimas vos, ne. O jie kažką sugebėjo nusirbti iš tavęs? Biškačiuką, nedaug. Bet iš gerklės būtent čakras nusirbė? Taip. Jie keičia ją, jie uždeda tokią kaip gleivę, kad kuo mažiau aš nekeičiau arba aš nekeičiau nesąmonės. O, matai, aha, man irgi ant gerklės kerta, nes mes per daug kalbom. Per daug ir per gerai, ir per daug keliam. Tiesiog iš tos gerklės, kaip šnekite, eina labai informacija tokia. Didžiai dalim jinai yra teisinga ir kitiems labai gali rezonuoti. Jie net nesupranta, kad rezonuoja, bet rezonuoja ir labai nepatinka. Teisingai, teisingai. Gerai, tai susitvarkyk tą čia gerklės šakrą, nusim visus tuos, ką jie užmetė, ką jie nusirbinėja, susigražink tiek, kiek nusirbė, 3, 2, 1. Išsigydai su eterinėm rankom, gydomosiam rankom tą visą gerklę, kad neperštėtų. Dabar žiūrim, kas dedasi su atmintim, ką čia bando trinti ir kas čia bando trinti. 3, 2, 1. Ir ryšlumų, kalbos ryšlumų.
Sekioja toks raptas, darbė sekioja labai, ateinu tik į darbą ir jisai žodžiu man kažką iš čia, kažkokia, tai kaip banga, tokia toks aparatas, tiesiog iš paskos sekioja ir taip į pakaušį blitzkina. Ir man taip, nes šiaip tai veikia viskas pas mane, ta atmintis, bet man jau po to pradeda žodžiai pintis, nes jis kažkaip hipofizę, jis ima per hipofizę. Ir man po to kraujotaka ir aš nesu, aš taip galvą purto, nes žino, kas darosi. O kaip išeinu iš darbo, tai pilkiai sekioja. Žodžiu, visuose etapuose esu užpilinguota. Pavyzdžiui, čia kur gyvenu dabar, jie neįeina. Bet yra šlanga palikta. Okay, gerai, nukirptą šlangą, išmestą šlangą. Bet su tuo reptu, tą reptą, kuris sekioja į vienu žodžiu iš visų taiming juostų tavo egzistencijų, dimensijų ir tavo energetinio kūno, mes išmetam su visu tuo jo aparatu 321. Apšaudom ten tą visą tavo darbovietę, darbo vietą ir ypatingai per aukšto energijos dažnio mėsmalę prameti tą bobikę, kuri ten liepia skiepytis gerai. Tu ją ten gerai žinok dabar, išminkai. Tai jau čia jau su tiek paramėtytus. Gerai, liuks. Dar kartą nepakenks. Čia smarkiai tuos reptus išlydyti reikia ir vienu žodžiu, kad biškiai primintų su savo tais skiepais ir tom paranojom. Nesąmonėm. Ir ta nesivyrautų šita kažkokia pandemijos ir kažkokia panika. Tai va. Visiems daug, daug saulės, daug vienu žodžiu antivirusinės energijos baltos šviesos įmetam į tą darbovietę. Reptis lekia iš ten. Per visas sienas nėra. 3-2-1. Gerai, susibalansuok dabar savo visą čakras tada. Atsistatyk hipofizę į tą visą veiksmą. Normalų smegenų veikimą visą. Abu pusrutuliai susisinchronizuoja kaip ir turi būti. Susigražini visą tos fizinės sistemos, tų fiziologinės sistemos, viskas, kad veikia sinchroniškai. Taip kaip ir turi būti nuo prigimties mūsų pradinės. Gerai. Gerai, dabar koks tavo dabar pasižiūrėk, kaip tavo stabilumas visas dabar, vat, kanalas kaip atrodo. Geradom. Liuks, gerai. Nėra jokių daugiau trukdžių, įsikišimų, kas tave erzintų, pavyzdžiui. Kas tau dar? Ne, aš dabar prisivaliau dar kartą kanalus, dėjau apsaugas. Gerai, liuks. Nu, tai tada dabar einam, pakviesim Leono pasąmonę. Dabar aš skaičiuosiu nuo 3 iki 1. Ir eisim kviesti Leoną į šitą eterinę erdvę. 3, 2, 1. Ar pavyko identifikuoti Leoną? Ir kur Bėga jau? sen. Kur jisai? Sen bėga kažkur. Ai, bėga. Gerai, bėgam kartu, Bet pažiūrim. jis jaunesnis negu dabar yra. Ok, gerai. Sekam, kur jis bėga ir dėl ko jis bėga. Jis bėga slėptis, nes jį šaudo. Tas, kas jį vejasi, šaudo. Čia ne šita reinkarnacija, man rodo, man čia kažkokia kitokia rodo. Gerai, gali būti, nes mes jau pratėm ten, kad jisai ten dalyvavo dažnai tokiuose įvykiuose. Man sako, Okay. kad čia yra kažkoks esminis dalykas. Gerai, labai gerai. Tai dabar važiuojam ir žiūrim, kas toliau vyksta. Bėga, bėga, šaudo, kur jisai pasislėpia, ar jam pavyksta pasislėpti. Nepavyksta, jį pagauna ir jį kankina. Metus prasėdi kažkokiam bunkeriui be šviesos, be vandens, labai mažai vandens, ten tas vanduo toks nelabai kokybiškas, labai mažai maisto. Žinau, kad tai šilta šalis yra. Palaužiu valį šitą reinkarnaciją. Kur yra? Šitoje reinkarnacijoje palaužė jo valią. Jis labai ilgus metus pragulėjo ten toj, tam bunkerį. Bunkerį. E, be, Jis prarado nu, pasitikėjimą.
Visiškai su kankinimais ir vaistų čia jam leido labai ilgai, kokie 20 metų, jis tiesiog buvo toks jaunas vyrukas, 25, kažkoks valdžiosas, kažkoks, ne tik kad politika, bet kažkas su kariuomenė, viškai gal susiję, kažkoks kaip CŽV, ne CŽV, kažkaip link Izraelį rodo, kažkaip jį įsuko, kad atsėt va čia, žinai, ir žiūrinkornuojatės, nu, kad čia va taip ir taip, čia turėsi būti toks agentas, čia taugi patinka, ir jis ėjo agentaut už tas valstybės, kuris realiai, nu, visiškai jam, nu, nėra aktualu, tarkim, agentaut reikia šviesos labui, ne te kokiam Izraelį, da, nors. Nu, žinau, kad jį pasigavė musulmoną, ir jį te kankino, visiškai palaužė jo valio, atsirinė laukia, jis kaip pati duoda pasąmonę. Gerai, kas tie kankintojai, pasižiūrim, Kristina, dabar tie kankintojai, kokios yra būtybės, kurie interferentai, kokios rasės. 3, 2, 1. Daug čia yra. Čia yra ir aptum. 4 jau tokie, kaip čia tokie, nu, tokie sportiniai. Ir dar aš tokiu numatau kaip šalia žmogus. Bet ne žmogus, jis toks kaip biški šviečiantis, bet tam, nu, robotinis, atsivėjo robotas, jo. Mm. Ir tie humanoidai labai slepia visą šitą reikalą. Daug labai tų humanoidų yra, bet jie labai yra užsislėpę. Ir šitas Leonas, jis yra kaip raktas. Iš Leonų galima labai daug sužinoti apie tuos humanoidus ir atverti šitą Pandoros skrynę mūsų planetoje. Kaip juos gaudyti, ką jie valgo, kaip jie deda, nes jie yra labai slapukai, tie humanoidai. Yra labai daug planų turinčiamis. Gerai. Kokie jų tenai DNR, tai tie humanoidai, bet žiūrėk dabar, klonas yra vienas dalykas, humanoidas yra kitas dalykas, ar ne? Kaip tu juos identifikuoji? Aš matau tokį kaip žmogos siluetą, jis yra skaidrus ir šviečiantis. Viduje yra kaip kažkokie mechanizmai. Aš žinau, kad odos sluoksnyje yra DNR kažkokia žmoniška tam, kad aš kaip, nu, kaip aš tarkim nuskenuočiau kaip žmogų, jo, bet viduje ten yra juoda derva, tokie aparačiukai, tokie matricos dalys, tokie įdomus labai, nu, kaip provokopas ausne, bet įvilktas į labai gražų apvalkalą. DNR tai toks žmogaus su šitais anunakiais, sakyčiau. Ir kaip dabar mums juos identifikuoti, ką dabar žino, kokią informaciją žino. Gerai, mes atgaivinam šitą visą pasąmonę, ką jam atėmė iš Leonų. Jis dabar atsiema savo visą tą pasąmonę, ištrina visus tuos irgi prisiminimus kankinimo ir išėmė visą šitą suleistą brūdą, kas jam buvo suleista dėl kankinimo. 3, 2, 1. Per konekciją, per jo tą visą pasąmonę, tada einam prie informacijos, kaip tuos humanoidus atpažinti ir kokią jis informaciją Leonas laiko apie juos. Ką jis žino apie tuos? Jis žino vis. Gerai, tai dabar, tegu jis mums dabar čia padeda, nes reikia kažkaip čia pradėti dorotis su jais. Ką jis dabar turi kokį planą, koks yra planas, nes informacinis laukas mums yra ypatingai svarbus dabar, kad suprastumėm, kaip daryti strategiją. Pirmas planas tai jau yra toks, kad dar biškai pagyventi šitą gyvenimą ir reinkarnuotis, susidėlioti kitą reinkarnaciją tam, kad būtų vėl įmanoma dirbti, jo dirbti ir kovoti. Nes jis dar šitą reinkarnaciją jį nori greit pašalinti, nes jis žino per daug. Yra dar kažkoks, aš matau tokį kaip dėžę tarp jo ir tų humanoidų, nu bet jau kaip ryšys, pirm, kad tai ne ta žodis. Taip, tu savo, ne? Mes norišiu viską, 3, 2, 1, aš išsimetus visko pradinu, ir tu nuo savo ryšio viską išmeti, kas klausosi. Ar pagerėjo ryšys? Truputėlį.
Tokia yra kaip dėžė tarp YouTube humanoido. Žinau, kad to kankinimo metu atsirado jinai, nes jie siekia to palaužti visiškai jo tą valią ir sukurt kažkokį labai įdomių dėžė. Nes jis stovi vienoj pusėje, o šitie humanoidai stovi kitoj pusėje. Kažkoks planas. Kas čia yra per dėžį? Kažkoks planas, kažkoks visai planetai. Kažkaip jie... Kažkas, kad jisai Leonas tampa, kaip ir pasirašo, būtų planų dalimi, bet jis ir taip kaip viduje sako, kad aš rinksiu informaciją savo tam, kad ją panaudočiau savo tikslams, bet ir jisai įsitraukia į tą destrukcinį planą. Kažkaip man ateina, kad reiškia, kai atkyla šitos dimensijos, kad liks daugiau tų humanoidų, negu kad pilkių reptų. Liks tų militarinių reptų, bet šitie pilkiai jau nebepaneš ir šitie humanoidų labai labai daug. Ir jie... Vietos yra pagrindinės. Aha, identifikuojam. Kokia informacija ateina? 3, 2, 1. Iš kur negirdėjau dabar? Gerai, sakau, kokia yra vieta humanoidų, kur daugiausiai susikoncentravę humanoidai. Identifikuojam jų buvimo buveinių vietas. 3, 2, 1. Jie yra tarp sluoksnių, fiziniuose kūnuose, eteriniuose tarp sluoksnių. Dar yra kažkokia vieta, kur mes dar net atradę. Kažkoks sielos branduolys. Fiziniam planetai jie yra žmonės, jie vaikšto tarp mūsų. Jie labai seniai vaikšto tarp mūsų. O eteriniam planetai kaip planetą visą matyčiau ir yra tokios kaip alekinės ir jie atsidaro tas kišinės ir jie realiai ten varo pas save į tas sautas humanoidinės erdves. Gerai, ką jie ten daro, kom jau? Jis sirbė kažkokią kitokį tipą energiją. Bet, pavyzdžiui, pilkiam tai jau reikia grinai tokios mužikiškos, tarkim, energijos. O šitiem reikia tokios kažkokios negatyvios intelektualinės, kažkokios keistos. Intelekto, taip, destruktyvaus intelekto. Destruktyvaus intelekto, kaip destruktyvių minčių, tarkim, kaip vat pilkiam, reptam, demonam reikia emocijos, visos tavo emocijos. O vat šitiem yra mintys destruktyvios, tarkim, ten koks nors labai pošlos mintys. Labai negatyvus mintys apie kitą žmogų. Tai ir jie tą gauna tokią kaip substanciją. Tokią hai, tokia energija. Jaura panašus. Jo. Jiems. Tai kas čia per kas čia to humanoidai per būtybės? Gerai, suprantu dabar. Iš išorės kaip žmogus eteriniam kūne viduje yra ta kažkokia tai dėžė tipo konstrukcija. Yra konstrukcija robotinė, ar ne? Taip. Sielos tie neturi. Ne. Faktus. Nes jie yra interferentai. Tai ta robotinė dalis, matricinė dalis, ar čia yra iš kitos universo atėjusi šita robotinė iš kitos, dalis? 3, 2, 1. Iš kitos. Jie kaip sudarė paktą su šita, bet jie yra, turi savo atskirą centrą, kuris juos valdo. Nu, man kažkaip ateina mintis, kad Leono pasąmonės siela pajuto šitą blyksnį dabar vykstantį ir pasi labai pajuto tą kaip tamsiausia naktis prieš šviesią dieną ir kažkaip pasi suveikia energijos ir žodžiu šia tiesiai per aplinkui žodžiu susiskambino su to, ko reikia susiskambyti. Kažkoks čia yra planas, man atrodo, kad tą gruodį šitie humanoidai per šitas minčių negatyves, jie yra šitų visų riaušių organizatoriai, nes per pavyzdžiui riaušės labai daug to negatyvių minčių įsiskiria. Jau tada ir jausmų, ir minčių ten tokia košė gaunasi. Visa šutvė, aha, okei, supratau. Tos visos antifos, ane? Taip. Tai dabar koks procentas procentalį, pavyzdžiui, paėmus žemės rutulį mūsų gaublį gyvena
Vat, pali mūsų nosis vaikšto humanoidė. Koks yra procentas? 3, 2, 1. Nuo 5 iki 8 procentų. O, nemažai, nemažai. Vyksta intensyvi integracija. Tai vienu žodžiu, tas parabolė auga aukštyn, ar ne? Tas grafikas eina aukštyn. Ką jie veisėsi vis daugiau ir daugiau ir daugiau. Aha, kas šitą planą valdo vienu žodžiu? Ar galim prieiti prie tokios informacijos? Kas tuos humanoidus vykdo šitą planą integraciją į Žemės tą mūsų gaublį pusrutulį? 3, 2, 1. Kažką mes pradėjome, mintys pradėjo dengti. Žinau, kad matricai yra šitie perslabni darbuotojai ir jin juos atsikrato. Ir su šitai sudariusiu paktą, kad tie humanoidai integruotųsi labiau, pakeistų šitą matricą į kitą, ją perdarytų ir kaip daugiau uzurpuotų. Kažkokį kitą pasaulį jie bando sukurti ir jiems dabar yra gepas, kada jie gali tai padaryti, nes griūna senasis pasaulis ir pradeda formuotis naujas. Ir tik kaip jisai formuosis, gali žmogų apgauti. Gali sielą apgauti. Ir tau padarys ten, kad taip, taip ir taip ir taip atrodo turi būti, kai tai bus humanoidų plotmei, nors iš tikrųjų tai bus melas. Čia kieta programėlė ruošiasi ateit pas mus, kietai čia jie. Ne, tai. Išmesk viską, kas trukdo tavo mintis, išvalyk vėl kanalą, išpūsk ir žalą ekranas nusimesk. Jeigu kas nors bando, nes čia labai stipri informacija eina, tai va tau bando biškį užklininti. Viską metis sprogdinis aukštą energiją. Aha. Tai dabar gerai, ką Leonas sako? Koks, vienu žodžiu, supratau, jis nori pereiti paskui kitą tą reinkarnaciją ir grįžti tai. Čia ir tvarkyti su tais humanoidais? Tai. Kaip ir pagalbos tokios, kad žodžiu, kol kas dar man žinai padėkit, nes mes labai laikas svarbus, nes, nu, fizinis laikas, nes mes dabar padėsim jau susigrįžinti daug pasaulinės, atsigeneruoti dar kokią. Man 5-10 metų gyvens, bet žinai, toks kaip senolis, išmintingas, ir jis taip, nu, tokį fizinį gyvenimą gyvens, bet esmė tame, kad vyks labai svarbu procesai jo sieloje ar jo kosmiškume. Pasiruošimas. Jo, ir po 10 metų, tarkim, kažkur 12, gal plus minus, tarkim, mes padėsim jam išėti į saugią vietą, mes labai dalykų atrasim naujų su tais portalais. Ir jis išės ten, kur galės valydėti ir jis gims kažkur pas tarp mūsų. Ojojojojojoj. Ir jis turi daugiau tokių. Ir jis nori juos eit laisvę, bet sako, dar nedabar. Tos visus Orionus, o ne karisus. Tai. Tai čia mūsų faktiškai tikslas ir yra, Kristina, šitos mūsų telepat mokyklos. Va šitą būtent mes ir norim padaryti, va kaip jisai va čia ir pasakė, kaip tu išdėsti. Užprogramuoti išėjimą gerai, palydėti saugią vietą, sielą pasilisi, pasirenka reinkarnaciją ten, kur jis nori pasirinkti. Prieš išydamas jis pasako, kur jis nori reinkarnuotis. Kad būtų palankios sąlygos padaryti ir paskui kovoti su šitais humanoidais ir sistema. Eik tu savo. Na, o aš to net nežinojau. Na, tu net nežinoji. Ne, aš net, ne, dabar aš net, ne, nu, jis čia man viską pasakoja. Jisai sako, kad daugiausiai susiskambino kažkaip solina galvą su tavimi, nu, su judvimu bėdė. Kažkokiai siunti jau skambučius, bet vis nepagau, neperja. Kaip sakyt, ne jis tiesiogiais per žmonės, jis tokis kaip yra, žinai, jisai ir iš savo. Kai jau reiškia, jis susiprogramavęs, kai jau jam visiškai, visiškai dugnas, pradeda tokį savo signalą į visas pusės ir čia pulsacija. Ir žmonės tokiais įdomiais veiksmais pradeda eitis jokiais, tai taip kažkaip. Dukterėčia kreipiasi mūsų įsivaizduoja, dukterėčia. Per jos širdį rado prieimą rado. Ir per jos vaikai, kažkaip vaikai pasia. Du vaikai yra mažiukai. Ar gal bus du vaikai, du balti. Nu va, matai, kokia čia kieta informacija. Tai čia darbelio nusimato, Kristina, mums iki kaklo. Šitą visą sistemą per kas. Daug bus visko. Čia, žinok, jeigu jau galvoju, kad čia oikiai daug, tai čia plunksnelis.
čia plunksnelės, o ne, jūra, lašas jūra, tas saudė, tai palauk, tai dabar žiūrėk, o gerai, o kokias perspektyvas tada matai, gerai, tie humanoidai dabar stengsis išnaudoti šitą situaciją perversmo, o ne, pasikeitimo į kitą energetiką mūsų tą dimensijų pakilimą, ar dabar žiūrėk, jų tas planas, tas, nu, tas, tas šlikstus jų planas, čia taip smarkiai ir vystysis, čia tiek, tiek dar mėgančių sielų, kad jie galės tai paveikti? O tai tiesi yra nežinoma. Nežinau. Kiekvieną dieną tu kiekvienas gali kiekvienas posūkis gali pasukti į kitą pusę. Taip, yra toks kaip kukulis, kabo planas virš planetos. Dabar, va, tarkim, šita penkta dimensija, vilkiai jos nebepaneš. Ir ateina būtybės, kurios paneša penktos dimensijos, tarkim, žmogiškas vibracijas. Ir jie sugeba jas transformuoti į savo negatyvą. Toks, žinai, inteligentiškas negatyvas. Generatorius jų ten. Jo. Transformatorius. Visiškai kitokie implantai, visiškai kitokie reikalai, visiškai kitokie atributai, visai kitaip atrodo, visiškai kitas. Čia normalu, žinok, čia yra taip, čia, čia yra evoliucija. Aš sakau, tie pilkiukai, menuliukai, iš viso ten tie šudeliukai, nebet laiki, žinok, šitos mūsų. Čia naminė gyvūnėlė. Čia jau viskas jiems, vargšeliai ten jau. Eik, tu savo čia vienu žodžiu, vis su aukštesnio intelekto, artificial intellect susidursimės. Vakumės einam link. Ir žemė yra, va, šitie visi kompai. Kompas pats iš savęs, tai jis gali labai tarnauti, kosminiai būtybė, tas pats internetas, bet jie, va, sugebės įvaryti tokių, kad, tarkim, instaliuot, kad, nu, pavyzdžiui, man rodo Instagram, kad tai yra artificial intelligence, toks, žinai, smegenų plovimas jaunimui. Va, jeigu pas tavi yra kažkokių vat, kabliukų, nu, visokiausių per tavo pačią, per šias reinkarnacijas susikaupi ir tu pakimbi, tarkim, nu, viskas. Šakės, šakės. Ant programėlės ir atsisėda iš karto. Taip, nes labai daug po šitų gruodžio, tai per va pirmus metus, du pirmus, du antrus bus labai daug technologinių atradimų ir didžiai dalim bus jų Jūs praustas. Taip, taip, Kristina, tai taip ir yra. Kaipgi kitaip, užtat jie dabar jau pratina, netgi ir pilkius, ir lėkštutės jau rodo, ir pilkiukai ten, ir su Uber, mašina važiuoja, nu, visokių jau video prasideda, pradeda jau rodyti. Jau čia viskas, jau yra normalybė, kur 60-ais metais, 1960-ais, tai visiems buvo nenormalu, UFO neegzistuoja, ar ne? Kas galvo apie UFOs, uždarė į psichuškę. Ir va dabar jau viskas yra normalybė, pasižiūrėk, per Hollywoodą programavo ant tų visų fantastinių filmų, o dabar va įsimeta viskas iš čia, eiktų savo. Tai jeigu hologramą žmogus paleidžia, jinai kaip ir realo žmogus, labai daug hologramų bus, labai daug, nu, tokių kaip ant rankos, koks selė laikrodukas, tu paspaudai ir tau toks ekraniukas išsimeta. Va. Va. Akiniai šitie, Google akiniai, kur tie buvo, kad te buvo uždraudę sugrįžti vėl į madą. Užsidėdi tuos akinius ir ten rodo visiškai kitus dalykus, matoja, ne? Programuoja smegenis, ne neuronus. Gerai tada meluoti, dabar išsiaiškinam, kas tas kubas yra, vis dėlto ką darom su to kubu tenai, kuris stovi prie Leonų. Prieš to pasakant, jis sako, aš noriu atsijungti nuo to kubo, nes aš jam priklauso. Gerai, tokia kaip kontraktas, bet tas kontraktas ir yra tas kubas. Toks, nu, žinau, toks labai, net nepasakyčiau, kad tai kubo formos, toks skylučių tokių yra, toks baltai pilkas ir aš žinau, kad sako... Čia yra kažkokia programa. Yra jo DNR dalis, visokiausių pavyzdžių. Aš kažkaip kosminiais, gal yra pavyzdys kosminiais. Oho, čia jo kaip koks atvaizdas būtų įvarytas į vidų, ne? Ir kažkaip su tais pavyzdžiais jie formuoja tą, ką jie formuoja. Jie per jūlių kosmiškumą, matai kaip tie Orionai, jie yra viršūstrė. Ir jie vat šitokie, ir yra daug didžiai prasme, yra intelligence. Ir, o šitie yra artificial, ir žodžio, jie kaip tie sugebėjo sujungti tais orionais, nes jie yra aukščiausių rangų, kaip čia, nu, tokios iš aukštesnių rangų būtybės, taip. Kurias, tarkim,
per visokias reinkarnacijas apdoroja taip, kad jisai nu, vis tiek pradeda kažkokią tai dalim dirbti šitiems. Parazitam tiem, nes jų intelektas labai irgi kietas ir tas karingas visas. Ir, gerai dabar, tai vadinas, čia tas kubas yra tam tikras artificial kontraktas su šita sistema visa jų. Dabar jūs pasimai iš to kubų savo dalies. Labai gerai, susirenka viską, kas jam priklauso. Viską. Tai tengi nuskanavo ir informaciją, kaip jį valdyti, ten ir sielas turbūt visas programas nuskanavo. Esybė visą jo ten nuskanavo. Taip, su juo susitvarkyti, susidoroti. Nes jų negali niekaip paimti. Normalus žmonės, va tokie pilkiukai, nu negali paimti Orionų. Orioną sutvarkyti reikia intelligence, artificial intelligence. Specs jau ten. Man rodo, kad jo, kaip yra pločiai diafragma, tokia kaip elektrodai, ne elektrodai įkišti ir jis vaikštus ties elektrodais ir iš ten yra svarbiama labai energija. Va, šitie mėgsta plaučius, gerklę, trečią akį, jo šitie hormonoidam labai tenka jų energija. Gerai, išsiema viską, jisai nusikabina, bet ką, kas dar yra prie jo prikabinta, visus implantus, visus pliočkės, visus lipočkės, viską jis išmeta. Vienu žodžiu, ir ta kuba jisai dabar destrukcina, tai reiškia visiškai jį panaikina, sunaikina ir juodą skylę. Ta visa. Ta. 3, 2, 1. Kaip dabar, kokia jo dabar situacija? Iš viso gyvybinė energija, koks procentas yra? Autoregeneracija, kaip veikia? Viso fizinio. 21 ir auga. Auga, ne? Labai auga. Gerai, okei. Okay. Šaunu. Apžiūrėk visą tą galvą, visą tą kranio, tą visą čakrą, žinai, tą galvą. Ypatingai kairė pusė, kur ten tas ta dėmė išsi, tas guzas, vienu žodžiu. Aš matau, kaip aš žiūriu, jo, tą kūną terinį. Tokį kaip srovės, tokios juodos, taip pat kas antra juoda srovė, kas antra balta srovė. Ir aš suprantu, išeidinėja kaip negatyvas, kaip tokie toksinai kažkokie, taip. Iškai saulės perlės šitos meilės. Gerai, labai gerai. Puiku, nu čia atradimas, esu to Orionu, tai čia šakės. Dabar vat, paleisk tą. Pagreitino procesus. Šaunuoli. Paleisk, vat, būtent į žemės gaublį, kiek yra sielų dabar Orionų ir turi, koks skaičius orieniečių turi tokius kubus, kaip turėjo Leonas. 3, 2, 1. 50 tūkstančių, plus minus. Ir jie dabar yra visi paveikti jau dirbti į negatyvę pusę. Aktyvus. Kviesk tą hebrą visą, davai kviečiam irgi šviesos karius ir duodam to, kad nereiktų tau vienai dirbti, ateina Alina, aš visi čia įsiveržiam į priekį. Ir dirbam su tais orieniečiais, perduodam hipnozės burbuliukusiem, nes mums šitie kariai reikalingi mum, o ne jiem. Supranti, ką noriu padaryti? Aš noriu tą frontą atimti iš jų ir prisidėti prie mūsų šviesos karių. Va, ką aš noriu padaryti. Kaip su samurais, kaip dabar su tais orieniečiais. Visus tos kubus jie naikinasi ir išsiplėsi ir mes parodom jiem iš viso, kokias destruktyvias pasiekmes turi. O jie iš tikrųjų nėra tokie. 3, 2, 1. Jie visi tvarkosi, kas vyksta, koks vaizdėlis. Tas kubas, pavyzdžiui, kai Leonas susinaikina, tai tarkim, pusė jau dingsta. Tas, kas buvo jo dalis, jie, bet ta ana dalis yra va, tų robotų. Bet aš žinau, kad jie visi va, atsiskiria nuo savęs ir jie tokie atsistoja ir tik dairusi vienas į kitą, daug maž, kas čia įvyko, kas čia buvo. Ir mes supaduodam labai daug burbuliukų. Liuks. Visą tą informaciją, kad jie suprastų suvirškinti, okei. Okay. Na, čia biškai per mėsą nepraleidžiam lengvai. Ir programa su humanoidus, kaip tvarkytis reikia, o ne dirbti jiem. O tai kaip yra, jie ir atėjo tą kryptim, kad, žinai, kelt vibracijas žemės ir kovot prieš tamsą, bet juos pakėbo. Kokie būtės kažkuria momentu? Ant tos artificial intelligence pakėjo. Nes jie yra kažkokių turi charakteris, man dabar tie samurajai pakėmba ir šitie. Tie samurajai buvo labai valingi. O šitie yra, tarkim, nu kai va, yra Sirius programuotojas, yra Sirius vaivorykštė. Jie yra skirtingų charakteristikų.
Ir va šitie tokie yra darbininkai ateina tokie, nu tokie jau dirba jie ant šviesos, šviesą keltų. Ok. Nu, puiku, puiku, puiku. Hebra susitvarkė, suprato. Taip. Tas Leonas irgi perduoda visai Hebrai žemiečiam savo tiem aurioniečiam visą informaciją irgi surinkta. Sako, dabar bus lengviau. Va, matai, patinka dabar gretos, ane, pildosi gretos mūsų. Pačia, bet jie patai visi turi gimti naujai. Naujose kūnuose. Taip. Naujose kūnuose ir jau toj naujoj dimensijoje penktoje turi. Jo, man žinok, jisai rodo, kad sako, va dabar čia praeis kokie gal pusę metų. Nu, taip sako, į rudenį plius minus ant lapkarčio bus labai didelis gimstamumas. Prancūzijai kažkodėl sako, Europai kažkaip net sakyčiau, labai, ta prasme, bet didžiai dalim berniukai. Bus ir mergaičių, bet ir berniukai. Daugiausia berniukai. Ir kas jau bus tie aurioniečiai? Taip, labai, nu, dabar per 2 metus bus labai daug, nu daug vaikų jiems su va tokio tai čia vienu žodžiu, tos planetos vienu žodžiu leidžia gal kokius signalus mums čia duoda vienu žodžiu, kad turi atvykti naujų sielų va tokių va kovotojų čia, naujų ne, va šitie orioniečiai kurie va išsilaisvina ir jie gims ir jie va jie bus tokie, nu tokiai pasakyčiau, toks žinai special nu toks kitokį negu tie kiti žmonės. Jie tokie, tai kalnuose, jis tokie prie gamtos, tokie šneka, taip įdomiai, nesuprasi, ką jis ten šneka, jis kažkaip savo tą esmę jaučia. Ir, manau, kažkas atmintį trina. Gerai, 3, 2, 1 metam. Su šviesos energija, stulpa vėl iš naujo, bum, bomba paleidi. Viskas atšoksta, visi guminukai atšoksta 3-2-1 į portalą. Kad šitie kaip gims, ne, jų PMPM tūkstančių, tai ne taip, kad gims visi, gims kažkoks tai procentas. Ir jie judės ant to, kad būdint tuos likusius, atrodo, jie jų ieškos kažkur, kažkaip tais, kažkokiais būdais. Ir jie tokie bus į valdžią labiau eit, ant politikos, ant tų tokių, žinai, nu, va, kažkokia nauja policijos sistema, ne tokia, kažkaip jo saugumo nauja sistema kažkokia. Va, bet tokia įdomi ta sistema, aš sakyčiau, telepatinė gal ne. Va, va, va. Kažkaip labai ant telepatų, militarinių, tokių bazės, tokius ir tie telepatai, taip žodžiu, kažkaip. Va, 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 ir aš įvedysiu visos užuolaidos nukris. Aha, čia įdomu, čia, oi, čia bus įdomu, dar čia įdomu. Čia bus labai įdomu. Gerai, tada. Daug pamatysiu. Gerai, tada jau čia pasidarbavom, paleidžiam visus irgi su hipnozės burbuliukais, tegu būdinasi visi čia, plečia savo pasąmonės. Gerai, Leonas, tegu irgi tada vat, kažkokius šaltinius dar nueina, vėl autoregeneracijas, šviesos, saulės šviesos, pleistrus, viską, kas tik galima, kad kuo greičiau atsistatytų savo fizinės ir eterinės jėgas. Aš jį tokį burbulą, už akrausias esu užkario. Labai gerai. Tokį, kai būtų apsauginiai, kad aplinkai daug, atrodo, kad jis turėtų daug miego dabar. Labai gerai. Taip, tai regeneracija ir vyks šaunu. Puiku, mes čia jį padabosim. Aha. Nu, patenkintas Leonas? Taip. Labai gerai. Puiku. Čia tokios sielos reikalingos būtent, nes kitaip čia mums bus liudni popieriukai. Taip, jis kad sako, reikia užėms kovoti. Jis sako, jūs esat reikalingi. Ačiū. Gerai, taip. Nu va, žinau. Čia tandemas toks turi būti. Tandemas, žinai, kaip dviratis ir dviese minė, ne? Yeah. Manęs nėra, tavęs nėra. Tavęs nėra, nematai, o aš tau nesakau programos ir va telepatė nevyksta. Tandemas, va čia ir yra, čia pats skaičiausias mūsų va tas stiprybė, vienybė. Labai gerai, Kristina, paliekam jį, tada tegu regeneruojasi. Dabar grįžtam prie tavęs, susitvarkai viską, identifikuoji bet ką, kas bandė nufilmuoti, užkoduoti, nuprogramuoti mūsų, nulaužti šitą programą, homonoidų, dar kažkokie. Visus šitus šliužus išmetam į portalą 321. Taip.
Nebuvo jokios informacijos nukopijuotos, visas kasėtės, nu, panaikinam viską, uždarom, susukam laikus, nu vien žodžiu, iškreip taip, kad buvo dingau, viskas, nieko nebeliko. Šitą iškerpam visą šitą hipnozę, iš eterinio lauko, iš visos informacinio lauko ir ją panaikinam. Tris dienas išmetam. Tokį siūlą buvo pas save pasileidę šį susigražinimą. Nu, kurgi ne, tokį čia būtent, va. Ir susprogdini bet kokią informaciją, kurią bandė nutekinti šitie šnipai. Nes mes irgi jau nebedurnas. Nu, kaip anksčiau mėgojame. Matai, kaip ateina atitinkamas laikas, kada mes pradedam atras dalykus. Aha. Per nes, daug dalykų. Tarkim, jo, prieš pusę metų dar buvo ne laikas, buvo kiti reikalai. Nu, žinok, taip ir yra, žinok, čia viskas vystosi, tai va. O dar už pusės metų bus vėl kiti reikalai. Gerai, tada susitvarkyk visą savo aurą, visas skylės užsilopik, jeigu kas bandė kažką nusirpti, susigražink čia energiją, užsikurk visas čakras, susistabilizuok, sinchronizuok sąmonę su pasąmonė, su gydomosiom energetinėm rankom susigydai viską, susidedi į vieną vietą savo eterinį kūną, kompaktiškai, persipili visus irgi skyšius, krauja ir taip toliau, kas dar bandė kažką padaryti, ant veido užsidedi specialią maskę irgi, gydomai. Tai. Nu va. Dabar einam iš diskonektinam nuo visų. Visus rezidų atliekas irgi išmetam, diskonektinam nuo visų, uždarom visus langus, išjungiam visus langus, visus veidrodžius ir taip toliau. Ir grįžtam į čia, iš kur aš su tavim kalbu. Tavo kūnas darosi lengvas kaip plunksna. Grįžti pailsėjusi, atsiregeneravusi, prisipildžiusi čia energiją iš universo. Trys, du, vienas. Atmetatis? Net užkaitau.